Tai va, žinai, kai išnyko gamta tiek, kad nebeliko gyventojų, prasidėjo Biblijos įvykiai. Biblija nėra pirmoji pasaulyje knyga. Tai nėra pirmoji knyga. Pirmoji knyga sekė Rusijos federacijos, net ir sekė Rusijos pasaulio pradžioj. Pirmosios knygos tai buvo sugalvotos mano motinų. Mano motinos suprato, kad reikia mane pagimdyti kaime. Ir tada aprašyti, ką aš ten dariau ir veikiau, kentėjau ar džiaugiausi. Mano motinos suprato, kad reikia mane pagimdyti kaime. Nes tai yra vienintelis būdas pasiekti savo tikslą Rusino planetą. Ir kai prasidėjo literatūra, pradėjo nykti žemiškas plotas. Žemė pradėjo nykti, vandenynai ir kalnai. Nebeliko žemės. Rusija tai yra žemė. Tikroji žemė tai yra Rusija. Ir kai pradėjo nykti žemiškasis plotas ir nebeliko nieko, prasidėjo Biblijos įvykiai. Ir visi Biblijos įvykiai buvo parašyti moterų. Tai yra mano mama parašė visus tos Biblijos įvykius. Ir visi tie gyvenimai, dalyviai tos knygos buvo mano aprašyti gyvenimai. Ir aš noriu pasakyti, kad po mūsų namus, po mano bendrabutį vaikšto vaiduokliai. Po mano bendrabutį vaikšto vaiduokliai. Kažkas trenkia į mano duris, supranti? Į mano duris kažkas trenkia. Labai stipriai. Taip stipriai trenkia, kad tai turėjo būti 2 metrų ūgio vyras. Tai yra labai didelis humanoidas. Supranti? Ir kai prasidėjo Biblija, buvo pasakyta, laiko nebeliko. Kai prasidėjo Biblija, išnyko visa gamta pasaulyje. Ir gimė Amerikos žemynas. Kai išnyko Biblija, išnyko Rusija ir gimė Amerikos žemynas. Amerikiečiai yra liudininkai, kad atėjo pasaulio pabaiga. Mormonai Amerikoje buvo priežastis, dėl ko ateina pasaulio pabaiga. Tačiau tai reiškia, jog išnyko gyvenamas žemiškasis plotas, kuris vadinamas Rusijos federacija. Ir pasaulis yra skaičiuojamas pagal plotą tokio žemėlapio, kuris yra idealiai plokščias. Bet Žemė yra apvali. Ir tikrasis pasaulis yra tik tai apvaliam žemėlapį. Tik apvaliam žemėlapį. Ir apvaliam žemėlapį Rusijos federacija yra labai maža. Ir aš tada prisiminiau, kad mano buvęs dėstytojas Algis Kavaliauskas iš Vilniaus universiteto matematikos dėstytojas pasakojo, kad ėjo pėsčiom iki vietos, kur buvo pažymėtas neegzistuojantis tiltas. O tai reiškia tik vieną. Kai nuvažiavau į Uteną, aš pamačiau Vilniaus gatvės, Buivydiškių gatvės kopiją Vaižganto arba Pievų gatvėje. Ir tai reiškia čia toj pradės vaiduokliai vaikščioti, žinai. Ir tai reiškia kad Rusijos federacijų miestai yra nepažymėti. Visas Rusijos federacijos plotas yra labai mažas, tai yra labai mažas plotas ir Rusijos federacijoje yra vien tik tai lietuviški miestai. Rusijos federacija tai ir yra tikroji Lietuva. Supranti, tai ir yra Lietuva. Bet jinai vadinama Rusija, nes ten yra žemė. Bet per 10 000 metų Rusijos federacija buvo Lietuva, o žmonės kalbėjo tik Maskvoje ir keliuose dideliuose miestuose rusiškai. Rusiškai žmonės kalbėjo tik tai keliuose dideliuose miestuose. O visas plotas ir visi kiti miestai, kurie žemėlapyje yra visiškai nepaminėti, tai yra Lietuva ir Rusijos federacija šneka daugiausia lietuviškai. Ir tie žmonės, kurie atvažiuoja į Lietuvą, atvažiuoja iš Rusijos federacijos. O ten už durų vaikšto vaiduokliai. Už durų vaikšto vaiduokliai, humanoidai.
kurie negalėtų egzistuoti, jeigu nebūtų šiluminių trasų. Šiluminės trasos pastatytos gyventi humanoidams. Kitaip būtų pizė. Tai va. Ir dar noriu pasakyti, sakau, Biblijos įvykiai prasidėjo tada, kai išnyko Rusijos žemė, gamtos žemė. Kai išnyko gamtos žemė, tada prasidėjo įvykiai Biblijoje. Ir ten buvo rodomi kalnai, vandenynai. Monte Kristas, Kristaus kalnas. Skaičiau šitą knygą. Labai įdomi, bet nereali ir to egzistuoti negali. Mano bendrabuty vaikšto vaiduokliai. Pradėjo šiandien vaikščioti vaiduokliai. Kažkas labai stipriai trenkė duris, bet pamačius ten nieko nebuvo. Supranti, visam koridoriui išjungta šviesa, pilna vaiduoklių ir visokių šlykščių padarų. Po mano bendrabuty vaikšto šlykštus humanoidai, kurie yra visoje teritorijoje. Visur teritorijoje. Tai yra humanoidai ir jie visi slepiasi po žeme esančiose šilumos trasose. Tai yra humanoidai. Tai va. Ir kai visiškai išnyko gamta, gimė Jėzus Kristus. Bet Jėzaus Kristaus mirtis reiškia, kad pasaulis visiškai miręs. Kai mirė Jėzus Kristus, planeta buvo visiškai mirusi, supranti. Tai Jėzus Kristus buvo jau pasaulio pabaiga, bet jis pažadėjo, kad aš kentėsiu. Supranti, Jėzus Kristus pažadėjo, kad aš kentėsiu. Nes Jėzaus Kristaus vardas buvo toks kaip mano, Deividas Mikalajūnas. Ir jisai pasakė, kad, bet niekada nesakė, yra parašyta Avinėlio sužadėtinė. Avinėlio sužadėtinė tai yra žmonių saugos dėstytoja, dainoje vadinama Juoda orchidėja. Tai yra žmonių saugos dėstytoja, vadinama Juoda orchidėja. Jos plaukai yra ilgi ir tamsus. Ir tai yra, pritame gyvenime buvo labai smulkus. Mama sako, Jonelis, aš tiesa, man labai galvas skauda šiandien. Man šiandien labai galvas skauda, žinai. Tai ta žmonių saugos dėstytoja yra tokia pati, kaip aš buvau pritame gyvenime, tik žemesnė. Ir pagal praeitą gyvenimą tai reiškia, jog Rusino planetoje aš gimsiu toks pat kaip žmonių saugos dėstytoja, tik šiek tiek aukštesnis. Ir ten gyvensiu milijardus metų ir dėl šitos priežasties praeiti gyvenimai buvo geresni, praeitais kartais manimi pasirūpindavo, bet šiame gyvenime valdžia rodo savo pyktį, pagiežą, agresiją ir šiame gyvenime bus taip, jog valdžia mane skaudžiai nubaus, terrorizuos, kad ateina Rusino planeta.